O, papa. Man, jo, tėtis čia blemba dirba. Aš jau dabar tau pavydžiu šito gebėjimo multitaskint ant that level. Jau pradėsiu suprast, kodėl Omnisendas is so successful, žinai. Yeah. Gal iš tikrųjų pasidalink truputį 2-3 metai. Aš įsivaizduoju, kad buvo nustabus tau metai ir Omnisendui, ar ne. Kas čia dabar įvyko? Ką gavai? Ką laimėjot? Tai Startup of Year apdovanojimą gavom. Tai smagu, smagu, aišku, žinai, visada. Kaip čia, sakoma, savam krašte pranašu nebūsi, tai šiemet mes daug apdovanojimų visokių laimėjom, tai trečią kartą į Deloitte, ten UK, sparčiausiai augančių į Financial Times antrą kartą patekom, už suportą gavom apdovanojimą, tikrai viena iš prestižiškiausių globaliai, tai tuo labai džiaugiamės, nes tai yra ta vieta, kur mes daug investuojam ir siekiam savo klientam padėti. Mūsų website'as laimėjo ten biznio kategoriją, panašiai, nu ir dabar va toks vat, laimėjimų derlių šiemet. Cherry on the cake. Ja, bet čia, taip sakant, dažniausiai tie ateina už tavo praeities įdirbį, už 20, 21 ir visokius kitus prieš tai buvusius metus. Sveikinu, Rytis. Ačiū. Fantastika, ačiū, sveikinu. Dėkui. Dažnai mes kalbame apie verslus, bet kažkaip pamirštame iš tikrųjų tos veidus arba žmonės, kurie randina tą verslą. Tau 22 metai, kalbant apie iššūkius, kiek buvo didžiausi iššūkiai 23 metus? Pripažinti realybę. Na, mes dirbam su e-commerce, mūsų klientai yra e-commerce, tai elektroninės parduotuvės, tie, kurie pardavinėja internetu, tai 20-21 jiem buvo labai geri, mum irgi buvo dėl to labai geri. 22 jiem buvo prastesni metai, dėl to jie mum buvo irgi santykinai prastesni, negu tai, ko mes tikėjomės atėję iš šios metus, tai turbūt ir buvo pats didžiausias iššūkis, kad žinai pradžioj planuojasi metus ir tu planuojasi vis dar ant to covidinio, kas mum tikrai buvo į naudą mūsų verslui. Mes ant to covidinio augimo lūkesčius vis dar, žinai, dėliojam ir paaiškėja, kad nu, realybė yra turbūt kitokia. Tai vat prisitaikyti prie to vėlgi mes tikrai gana solidžiai augom ir absoliučiai skaičiais, tie skaičiai yra geri, bet nu, procentinė mes nu, neaugom 100%, taip kaip buvom pratę anksčiau. Tai, žinai, va, tos savo lūkesčius susikaliuguoti ir pasakyti savo, kad nu, šiuo metu yra toks ekonominis ciklas, kurį reikia pergyventi truputį kitaip. Ir vis tiek tu esi kažkaip vagone, ar ne, ten makro tendencijų vagone ir tu negali bėgti greičiau, negu kad tas vagonas važiuoja. Tai tu jame viduje esi, o mums norėjosi pradžiai bėgti ir tikrai buvo pirmą metų pusę, tai emociškai sunki, kad vis tai daužai galvą į sieną, bet kažkaip vis neprasimušė, bet paskui supranti, kad nu, kalbėsi su ten, kolegom, konkurentais, frenemys, žinai, ir matai, kad nu, visiems panašiai. Tai priėmiai realybę, reikėjo išmokti realybę, ar ne? Išgirdau tokį dalyką, lūkesčius savo suvaldyti. Ar ne? Tai vat, iš tikrųjų turėtos turbūt asmeninis lūkesčius tiek nu, ir visame kame versle. Ir trečias dalykas buvo, na, turbūt išmokti vėl priimti realybę. Ar ne? Ta prasme, ta tokia, jeigu taip vyksta, na, tai... Ja, tiesiog yra dalykų, kurie priklauso nuo tavęs. Versle gyvenime nesvarbu, ar ne? Taip. Yra dalykai, kurie nepriklauso nuo tavęs. Tai kas nuo tavęs priklauso, tu tuos dedi pastangas ir gerini, stiprini, akceleruoji. Nuo kas nepriklauso nuo tavęs, tai tiesiog tu turi rasti būdų prisitaikyti prie tos realybės, kuri iš šalies tave veikia. Super. 22 metai baiginėjasi, turime dar keletą savaičių, bet iš esmės į pabaigą 23 metams. Ką esi nusmatęs? Kokie asmeniniai galbūt iššūkiai tavęs laukia 23 metais? Tai aš vėlgi asmeniai iššūkiai, tai iš esmės verslo Omnisendo iššūkiai. Tai mes tikimės vėlgi atsigavimo ir tą nu, prognozuoja analitikai rinkos, vėlgi, čia žinai, prognozės yra melo rūšis, bet mes tikimės nuo mūsų klientų, tai yra e-commerce atsigavimo, matosi kažkai pirmieji ženklai, jau šis Black Friday buvo geresnis negu buvo pernai, nes pernai pirmą kartą istoriją apskritai pardavimai lyginas su 20-ais mažėjo, to niekada nėra buvę nuo to, kai yra trekinama, aš kalbu apie online sales. Taip, taip. Tai va, tai mes tikimės, reiškia, atsigavimo ir to traukinio greitėjimo ir dabar mes turime va, šitą lėtesnį epizodą išnaudoti, persigrupuoti, sustiprinti organizaciją, vidinius namų darbus pasidaryti, kuriam niekada nebūdavo laiko, kad mes ateitumėm į tą naują augimo epizodą, pilnai pasiruošę stiprus ir taip sakant, galintis važiuoti maksimaliu greičiu. Taip, taip. 22,
pilni iššūkių. Manau, kad visiems šie metai buvo pilni iššūkių, 23. Turėjau užsibrėžęs kažkokių tikslų. Na ir dabar ką darysi kitaip? Bet... Matyt, aš nepasakyčiau vieno dalyko. Aš tai manau, kad kiekvieną savaitę svarbu kiekvieną dieną daryti kažką truputį kitaip, negu darai vakar. Okay. Nes jeigu darai viską taip pat, tai ir būsi ten pat. Tai turbūt... Aš sakyčiau, kad nėra tokių kažkokių transformuojančių, a, dabar nuo pirmadienio darysiu kažką. Ne, nu, ta prasme, tai tie pokyčiai yra nuolatiniai ir aš manau, tai nesakysiu tavo klausimą, nes manau, kad iš tiesų labai svarbu kiekvieną dieną truputį kitaip daryti, kiekvieną savaitę, kiekvieną mėnesį ir tada per metus tu pažiūri, kad tas pokytis, kur tu buvai ir kur tu esi, kaip tu darėjai, kaip tu supratai apie dalykus, yra visiškai kitoks. Tiek nu, mano kaip vadovo, kaip asmens, tiek mūsų kaip organizacijos, kitų mano kolegų, kitų vadovų, žinai, atrodo, ai, čia kartais straglini ir taip yra, naip ir nesigauna, žinai, pažiūriu per metų perspektyvą ir wow, kur mes buvom ir kur mes dabar, žinai, tai palinkėjimas, tą patį. Kaip suprantu, palinkėjimas galbūt netgi irgi būtų, nežinau, gal užbėgsiu tavo į kamšiškų, bet marginal gains, ne? Jo, vieną, exactly. Truputį, tai, vieną procentą tai, daryti tai. Geriau kiekvieną dieną. Ką, vat, omnisendėm, mes tą aš kartoju, kolegos jau, aiškiai, išmokė tą 20 Mile March, yra toks Jim Collins autoris, Built to Last, Good to Great ir panašiai knygos, tai jis turi tokį konceptą 20 Mile March. Žodžiu, taip sutrumpinta, jeigu tu nori išpėšęs, jis kalba apie JAF, iš rytų į vakarus pereiti, tai tu turi kiekvieną dieną tiesiog nueiti 20 mylių. Kai lengva diena, tu neforsuoji. Kai sunki diena, tu eini vis tiek 20. Kai lyja, kai sninga, kai blogas oras, kai tu tingi, tu vis tiek neforsuoji. Nes kartais, jeigu tu per daug paforsuoji, 40 mylių nueini arba 60, kitą dieną tu negyvas ir nebenaini 20. Ir tu prarandi pace. Tai va, tai ypač esant ekonominiam neapibrieštumui arba sunkmečiam, 20 mile march yra svarbiausia tai, ką daryt, arba kaip tu sakai, marginal gains. Man. Tiesiog mažas laimėjimas, kiekvieną dieną užsibrėžus kantriai atkakliai daryti ir pokytį pamatysi per metus. Ekosistemą aš palinkėčiau irgi toliau kantrybės, aukti, daryti po vieną mažą laimėjimą kasdieną, kas savaitę ir po metų, dviejų ar penkių mes pamatysime neįtikėtinus rezultatus, apie kuriuos mes šiandien galbūt net ir nesvajojame. Super. Sveikinu, sveikinu. Taip va, sveikinu ačiū labai. Visą komandą. Ačiū. Ir ačiū. Aš netgi labiau žaviuosi, nežinau ko, ar tavo mažosiam žalom, kad jie yra tokie nuostabus ir sugeba visą tame procesą. Taip va, pabūtų, ko šia vyksta. Taip. Na.